Ketvirta dalis. Medaus mėno ir sausros dykuma. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Jėzus beldžiasi į visų jo kraujo kainą atpirktųjų duris. Tiems, kurie jam atidaro, jis sako, jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką buvau iš savo tėvo girdėjęs. Maldos gyvenimo pradžia – draugystė su Jėzumi. Tai geriausia, kas tau galėtų nutikti gyvenime. Ši draugystė gimsta, kuomet pradeda rimtai gyventi maldos gyvenimą. Vieniems ši draugystė gimsta religinės aplinkos, kurioje jie augo dėka. Kitiems iš tikro atsivertimo. Teresė vadina meilės tarnais tuos, kurie pasiryžta keliauti šiuo maldos keliu pas tą, kuris mus taip pamilo. Tai taip kilnu, jog pasiekę šią tobulą Dievo meilę, turime ir visas joje slypinčias gerybės. Ir vėl šventoji Teresė sako, malda tai dieviška kelionė, karališkas kelias į dangų. Juo eidami laimėkite didįjį dangaus turtą, įdant ateitame gerti šio gyvybės kontempliacijos vandens. Labai svarbus didelis ryštingumas tam, kad kas be būtų, kas be atsitiktų, nesustotume jo dar nepasiekę. Paprastai šios draugystės pradžioje, kad atitrauktų mus nuo pasaulio šlamšto, Dievas suteikia maldos džiaugsmo ir malonumo. Tai kažkas panašaus į dvasinį medaus mėnesį. Gal atrodo, kad jau pasiekė šventumo viršūnę. Tačiau čia kalbama ne apie subrendusius šventuosius, bet apie pirmuosius žingsnius žengiančius kūdikius. Šventas kryžius Jonas sako, kai siela ryštingai atsiverčia, kad tarnautų Dievui, jis paprastai ugdo ją dvasioje, lepindamas ją kaip mylinti motiną mažą vaikelį, kurį ji glaudžia prie krūtinės, maitina gardžiu pienu, minkštais saldžiais gardėsiais, nešioja ant rankų ir myluoja. Mylinti Dievo malonės motina taip pat elgiasi su siela. Jei leidžia surasti Dieve saldų ir gardų dvasinį pieną, be jokių savo pastangų ir dvasinėse pratybose didžiulį malonumą. Nes Dievas duoda savo švelnę meilės krūtinę, kaip švelniam vaikui. Čia iškyla dvejopas pavojus susikoncentruoti į save. Paprastai, pirmasis atsivertimas nėra toks radikalus, kaip atrodo. Tai labiau objekto, nei subjekto pasikeitimas. Anksčiau man malonumą teikia pasaulio dalykai. Dabar jį teikia Dievo dalykai. Piktintis kitų klaidomis ir taip toliau. Kryžius Jonas sako, nors šventi dalykai patys savaime žmogų daro nuolankiu, kartais šiems pradedantiems kyla tam tikras užslėptas išdidumas, kuriame glūdi tam tikras pasitenkinimas savo darbais ir pačiais savimi. Taip pat tam tikras tuščias noras kalbėti kitiems apie dvasinius dalykus ir kartais netgi didesnis noras mokyti kitus nei mokyti pačiam. Jie taip pat smerkia kitus savo širdyje, matydami, kad anie nėra tokie pamaldus, kaip kad jie norėtų. Čia vėl įsiterpia meilinga malonės motina,
užbaigė medaus mėnesį, išvedė sielą į dykumą, kad ją apvalytų ir sustiprintų. Todėl dabar aš viliuosi, ją išvesiu į dykumą ir prašnekinsiu jos širdį. Širdis, biblinė prasme, tai yra, kas yra giliausio žmogaus būtyje, ten, kur priimame sprendimus, kur intimiai susitinkame su Dievu, kur išsilaisviname iš ego ir atsiduodame Dievui. Savo viešo gyvenimo pradžioje Jėzus buvo dvasios nuvestas į dykumą, kad ten būtų velnio gundamas 40 dienų ir 40 naktų. Jėzaus patirtis simbolizuoja tai, kas vyksta visiems jo draugams, pakviestiems eiti dvasiniais keliais. Iš tikrųjų, dykumos ir pasninko patirtis šiandien yra būtinesnė nei prieš eilę metų, nes ego užaugo ir sustiprėjo. Daugelis gerų ir pamaldžių žmonių gyvena vadovaudamiesi tuo, kas man patinka. Toks pasaulį valdančio ego įstatymas. Kaip manai, ar ego labiau tinka maitindamasis tuo, kas mums patinka, pasaulio šiukšlių teikiamuose malonumuose ar iš dvasinių turtų kylančiais malonumais? Tai paaiškina daugelį gluminančių dalykų, vykstančių bažnyčioje ir bažnytinėse grupėse, ypač kuomet vadovaujantieji nėra per ilgos dykumos ir pasnikavę. Šventuoju, persirengęs ego, nėra mažesnis ego. Dievas mus myli kaip niekas kitas ir geriausiai žino, ko mums iš tikrųjų reikia, kad galėtume augti dvasioje. Artimų Dievo draugų dvasiniame kelyje viešpatauja dykuma, kur kas ilgesnė nei medaus mėnuo. Anksčiau patirtas dvasinis malonumas tampa sausra. Žmogus jaučiasi pavargęs ir kartais parkrenta ant žemės. Čia išbandomas tikėjimas Dievu ir meilė jam. Renkuosi Dievą ar pasitraukiu. Taip išiškėja skirtumas tarp vidutinybės ir šventumo, šventoji dresė sako. Viešpats yra drąsų sielų draugas, jei jos nuolankios ir nepasitikė savimi, per pusę metų pasiek daugiau, nei kiti per 20. Viešpats dovanoja tai tam, kuris yra labiau pasirengęs priimti gyvai. Švento kryžiaus Jonas sako, Dievui labiau patinka tavo nusiteikimas priimti sausrą ir kentėti iš meilės jam, nei visos tavo gaunamos paguodos dvasiniai regėjimai ir meditacijos. Šventoji Teresėlė atėjusi į vienuolyną sakė, sausra tapo mano kasdieninė duona. Tačiau net neturėdama jokios paguodos jaučiasi pati laimingiausia iš visų kūrinių, nes mačiau, kaip pildosi visi mano troškimai. Kelias, kurio einu, manęs visai neguodžia, bet vis dėlto jis teikia visas paguodas, nes juk pas Jėzus tą kelią parinko, o aš trokštu paguosti tik jį vieną. Kokia didelė malonė pabusti iš ryto be jėgų ir be noro darbuotis dėl gėrio. Kai taip yra, reiškia atėjo laikas pridėti kirvį prie medžio šaknų, prie mūsų puikybės ir pasitenkinimo savimi. Kyla pagunda viską palikti, tačiau su dar niekad neragautų meilės postumio. Viskas atsistato į savo vietas ir dar su gausiu atlygiu. Jėzus šypsosi mums ir padeda, nors to ir nejaučiame. Jėzus nežiūri į darbų didingumą, nei į jų sunkumus. Jėzus žiūri į meilę, sudėdamąją į tuos darbus.
Didi dorybė džiaugtis savo varganumu, kaip džiaugiasi teristėlė. Dvasios vargdienis atrado netikėtą galę. Ji augo sausoje dykumoje meilėje. Meilėje, kurios jis nejautė. Ši meilė plenkdama pojūčius įžengė tiesiai į širdį. Dievo meilė yra išlieta mūsų širdys iš šventosios dvasios, kuri mums duota. Su šia nejaučiama meilė, dvasia kartais pažadina dvasinį džiausmą, pranokstantį visą, ką tik galima jausti ar trokšti. Tai būsimieji amžinieji džiaugsmai, šventoji Teresė rašo. Tai ženklas, kad Dievas šią sielą išsirinko dideliems dalykams, jei ji pasiruošusi juos priimti. Kaip pasiruošima tai priimti? Ieškant ne to, kas man patinka, bet to, kas labiau patinka ir džiugina Dievą. To neturime suprasti. Besąlygiškai, griežtai, kaip kad dažnai pasitaikydavo anksčiau, mūsų tėvas Dievas džiugoja matydamas savo vaikus besidžiaugiančius tuo, ką jiems teikia gyvenimas ir gamta. Teresė tęsia. Šiuo metu reikia stiprių Dievo draugų, kad palaikytų silpnuosius. Šiuo ramybės maldos metu siela turi elgtis švelniai ir be triukšmo. Triukšmu vadinu proto blaškymasi, ieškant gausių padėkos žodžių ir svarstymų, ar vardijant nuodėmes, kaip savo nevertumo tokiai maloniai įrodymą. Supraskite, jog reikalo su Dievu, jeigu nesutvarkysit, būnant taip arti jo, melskit už bažnyčią ir tuos, kurie mums pavesti. Dykumoje išmokstama kalbėti su Dievu ir užtarti be trukdančių žodžių. Dykumoje nėra aiškaus kelio. Senasis Izraelis keliavo dykumą, gaubiamas globojančio debesies, lydimas mylingo Dievo žvilgsnio. Šiandien maldos kelias mus veda ir stiprina šventoji dvasia, Dievo žvilgsnis tarsi motina mus švelniai apsupa ir glosto. Kantriai mūsų laukia. Kartais klausia, prašo, arba primygtinai ragina. Trokšta atsiduoti, išsilieti bažnyčiai ir pasauliui. Senasis Izraelis ilgų dykumos keliu buvo vedamas į pažadėtąją žemę, tekančią pieną ir medumi. Besimeldžiantį, jei jis yra ištikimas dykumoje, šventoji dvasia įveda į gilesnį Dievo pasaulį ir mistiką. Šventoji Teresė pasakytų, jog tai atgamtinė patirtis. Turint tokią privilegiją, žmogus nuolat išvysta kažką netikėtą. Kasdien naujai atranda savo asmeniniame gyvenime ir istorijoje esant išganytoje. Kiekvieną dieną vis iš naujo patiria Dievo meilę, naujai atsiveriančią dieviško galestingumo bedugnas. Todėl atranda naujų priežasčių šlovinti Dievą. Juk tavo gerumas viešpatie didis kaip dangus. Į pažadėtąją žemę, tai yra mistinė patirtį, niekas negali įeiti savo pastangomis, tačiau tie, kurie turi vargdienio išmintį, atranda į ją vedantį kelią, išlaisvindami protą, o ypač valią, nuo to, kas nėra Dievas. Sekdami teologinių dorybių keliu, dykumoje teologinės dorybės auga ir bręsta, pasilieka tikėjimas, viltis ir meilė. Šis trejetas, bet didžiausias jame yra meilė. Šios dorybės mus tiesiogiai sujungia su Dievo tikrove. Per jas mes jį turime. Dėka Dievo gailestingoje žvilgsnio visa tampa malonė.
Tad kaip nešlovinti ir nedėkoti Dievui už viską? Mes Dievo draugai, keliaujantys dykumą, dvasios šešėlyje, esame keliaujančios bažnyčios balsas, visos keliaujančios žmonijos balsas. Esame kviečiami šlovinti Dievą ir užtarti daugybę keliaujančių mūsų brolių, paklydusių be tikslo ir kelrodžio gyvenimo dykumoje, dažnai sužeistų, prislėgtų ir taip toliau. Bendruomenėje, kad ir kokia mažai būtų, giedame ir šloviname Dievą, todėl dangų pasiekia tūkstančiai milijonų žmonių balsų. Mūsų balsas susiliejęs su Jėzaus ir Marijos balsais, su visų palaimintųjų, išsklaido daugelio mūsų brolių riksmus, įžeidinėjimus, protestus, skundus ir piktžodžiavimus. Kuomet savo širdyje surinkėm brolių skausmą, ligas, varganumą ir taip toliau, suvienijame tai su didžiaja Eucharistinė Kristaus auka, mūsų planetai išsilieja galinga malonės liūtis.